Tai sveiki! Artėja vienas geriausių metų savaitgalių, kuris žinoma vadinasi Press Rally savaitgalis. Ir šį kartą jums serviruoju video apie jį. Dabar yra tik tai trečiadienis, važiuoju pasiimti automobilį iš Žalgirio gatvės. tą automobilį jums šiandien ir parodysiu. Ketvirtadienis bus skirtas lipdukų klijavimui, o vakare dar važiuojam pagazuoti į Molėtus, tokį pseudo shakedown padaryti. Ir aišku, penktadienį ryte startuojam. Startuojam Molėtuose, tada Anykščiai, Panevėžys, Šiauliai, varomi Pajūrį uždaryti vakaro. Kita diena Klaipėda, Nida. Tai laukia labai įdomus etapai. Turim ne patys spartiškiausią automobilį, bet gal tam ir įdomu, nes čia tokias lenktynės, kur tas, kas skuba, pridaro kartais tiek daug klaidų, kad tu ramiai važiuodamas ir negaudamas nuobaudų gali padaryti visai gerą rezultatą. Bet dabar nevinioju ir keliamės į saloną, kuris man paskolins automobilį. Tai viskas, atvažiavom, dabar prisiparkuoju automobilį ir eisiu pasiimti savo sportskarą. I'm in a corner, watching you kiss, oh. Viskas, einu pasiimti automobilio, ate Siuzi, o aš atvykau į Tokvilą. Aišku, Žalgirio gatvė turbūt daug ką išduoda, bet su Toyota labai dažnai bendraujam ir apskritai šiaip už šitą video man Toyota nemokėjo tikrai, bet tie, kas ieškot naujo automobilio, tai faktas, bet netgi tie, kas ieškot naudoto automobilio, labai rekomenduoju pirkti iš Tokvilos. Tai yra ne vienintelė, toli gražu, bet viena iš vietų, kurią galima pasitikėti, nes kiek automobilius iš čia pirko mano ar draugai, ar apskritai buvo klientai, visi liko patenkinti. Labą dieną. Atėjau pasimti lenktyninio Aigo. Senai buvau čia pasikeitę pas jūs. Aiškiai buvo atidarėme, bet buvo tiek žmonių, kad aš nieko nesupratau. Čia yra kaltininkas lenktynių mano. Labas. Labas. Štai gerai, tai faina. Viskas, pasiėmiau raktelius, parodė dėžutę, kur išmesti jos sekmadienį, kai grįšiu. Ir viskas. Žiūrėkit. Bum, miksi tolumoj gražuolė mano. Taigi, šiemet mes startuojam su nežmoniškai sportišku Toyota Aygo X. 1,5 litro, 116 arklio galių. Bet čia yra hibridas, tai dabar aišku, čia biškį tyčiojas, bet nesityčiant. Tai tokių trasų kaip Kačerginė, pavyzdžiui, šiemet nebus, o mažose trasose tas elektros sukimo momentas pačioje pradžiai, aš pasakysiu, to būsto duoda visai gero. Atsisėdau automobilį, taip trumpai parodau. Skaitmeninis ekranas, visai didelis ekranas, kaip tokiam automobiliukė, 2 zonų klima, USB-C. Ratukas garsa. Nice, mate. Ir pilnas bakas. O, shout out Tokvila, ačiū už pilną bakelį. Nu ir viskas, ko gero, hebra, šiandien aš jums daugiau... Kodėl šitą kamerą juda? Nu ir viskas, hebra, ko gero, nieko daugiau aš jums šiandien nebepasakoju ir iš karto keliamės į rytojų. Tai yra lipdukų užklijavimas prieš shakedowną, tai ten dabar ir keliamės. Tai labą rytelį. Žodžiu, atėjo laikas klijuoti. Čia stovi viena mašina, čia stovi kita mašina, kadangi daug saulės, visų pirma susivarinėjau mašinas ir pradėsim klijavimą. Pasidariau taip, kad man lietus netrukdytų tiesiog. Tai principą pasiemam lipdukus, gaunam visada va tokį apklijavimo planiuką ir pagal jį tiesiog turim tą automobilį apsiklijuoti. O kadangi čia ilgas ir užknisantis procesas, tai tiesiog padarysiu timelapsą. Gerai, įsižiūrėkit, koks nelenktyninis kol kas atrodo automobilis. Šits magnetinis. Va ir viskas, kokį 1,5 valandėlės ir čia viskas suklijuota. Tai kaip matot, automobilis iš karto atrodo
velnioniškai sportiškai, jeigu buvo 16 arklio galių, tai ko gero dabar yra apie 120, jau kaip uoga. Dar turėtų vienas lipdukas atsirasti, čia neturėjau kokybiškų tų istorijos, bet šiaip atrodo neblogai. Sakiau jums, kad esu žinomas kaip tiesiausiai pasaulio lipdukus klijuojant žmogus. Žiauriai tiesiai, pažiūrėk, čia praktiškai susilygiuoja viskas. Keliamės į vakarą, kai važiuosim pasimti šturmanės ir į Molėtus. Na kągi, atvažiuojame paimti šturmanės. O, ateina jau matas. Labukas, tu esi filmuojama, čia yra pati geriausia pasaulio šturmanė Gita. Ir daug neviniuojant, keliamės iš karto į Molėtus. Tai praėjo pirmos 3 kelionės minutės, Gita pamiršo šalmą. Grįžom atgal. Dabar tikrai susitinka Molėtuose. Nu, tikiuosi, nebent kažką užmiršim. Na kągi, štai ir viskas, atvažiavome startinę, bent jau šiandienos startinę zoną, pasirodė lyg ir slalomas bus. Daug gražių mašinyčių, daug lenktynininkų rimtų aplinkui. Garbės ratą. Sveiki. Sveiki. Labas. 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 Mum į ten ir susiregistruota, ne viską reikia. Labas. Ir paskui pagazuoti reikia? Reikia. O tai neturėjo dragas būti? O tai neslaloms tas, kur atsintė? O tai ta... O kas čia per slaloms, kur atsintė? Dar ką nors įtikinimo pasakyti, kad jie visai patikėtų. Šiandien botanikų. Sakot, peza, čia aišku, kad šiandienos. Gerą dieną. Čia pala lipdukus duodat? Tai man nereikia lipdukų. Žinau, nieko čia nerodau, čia reikia prisireginti, kad atvažiavom, praeiti techninę komisiją, kad viską turi automobilis ir tiek. Lipdukai, aha, dabar šilmai, čia būdu, čia vaistinėlė gesintuvas, taip, technikinė, va, šitas nereikia, 7.1. Dėkui. Porą žodžių. Tai šiandien pirmą dieną turim didelę slalomo aikštę, duos prasigazuoti, jau čia pradėjom stresuoti, pradėjo pilvę suktis viskas, bet pasakė, čia tik tai yra treniruotė, tai niekas neina į jokias įskaitas, galima atspalduoti ir pagazuoti. Čia yra siaubūnai mūsų konkurentai du, su kuriais siaubingai kovosime. Egis turbūt kovos dėl 2 vietos, aš dėl 7, labas, bet nesvarbu. Kelintą vietą savo prognozuoja Egidijau? Labai finišą prognozuoju. Mūsų tikslas yra, kaip sako, norint laimėti, pirmą reikia finišuoti. Taip. Tai viskas, važiuojam namo, pirmą neįskaitinį važiavimą suvažiavam, mikrofoną įsijungiau, o kameros ne. Gita, kaip nuotkas? Labai patiko. Man irgi. Keliamės rytoj. Tai labą rytelį. Penktadienis yra šiuo metu. 29 dieną. Nežinau, kodėl tą paminėjau. Bet dabar yra beveik 6 ryto. Keliaus 5, vat prieš 6 išvažiuoju. Varau pasiimt Gitos. Pagalvojau, kad blemba būna kartais atsikeli ryte, vat kažką sugalvoju daryti, kažkur varyt ir tada reikia kelti žiauriai anksti dėl to, atsikeli žiauriai anksti ir tada galvoju, viską, aš čia pasirašiau, kokio velnio, ką man šito reikėjo. Bet dabar ne tas rytas, dabar yra Priestralio rytas ir visiškai nieko nesigailiu. Gerai, varu pasiimt Gitos. Atsikėliau labai anksti po 4:18. O viešpatė. Nežinau, koks produktyvumas bus. Kam tu taip anksti kėlės? Aš netyčia. Tai viskas, atvykom į Molėtus, varom pasimti knygos, kuri mums parodys
kokios yra trasos ir kokie yra tarpai iki pervažiavimų. Žodžiu, turėsim visą informaciją pagaliau apie šiandienos važiavimus. Pažiūrėjom, o viešpatie kiek ringelių. Bantukų visokių gražiausių. 1B, 1A. Ai, 2 kartus važiuosim. Mane fančiukas tarpas buvo. Dabar jau ramu. O, pirmojo krasnelio. Drebesiukas. Aš dar iš karto Domui kelius žodžius, labas rytas. Domėlė, kelintas tavo presas? Pradėjau nuo 12 metų. Molėtai, pirmas važiavimas. Sakyk. Dešinę, dabar per kairę, per vartus ir per dešinę apsisukam. Tada vėl per vartus ir bus per kairę. Apsisukam, ne? Ir apsisukam, taip. Apsisukam vėl vartai. Ir tada įmam per dešinę. Per dešinę? Jo, ir tada bus taip, per dešinę, tada kairę, dešinę, kairę, dešinę ir dabar bus aštunkė, per 2, apsisukam ratu, taip, tada bus vėl vartai ir varysim į dešinę. Lauk, dabar aštunkė Taip, varu. ir dabar tenai į dešinę, taip, apsisukam, dabar viską jau sukam ratą didelį. Jo. Sukam ratą didelį ir bus dešinę. Bus dešinę, kairę, dešinę ir 4 per šoną. Dešinę, Dešinę, kairę, dešinę. Dešinę. 4 per šoną. Per kairę? Per dešinę. Per dešinį šoną. Jo, nepasakiau, sorry. Per dešinę. Fuck. 4? Taip, 4 ir pačiam gale apsisukam ir bus kairę, dešinę, kairę. Apsisukam kairę, dešinę, kairę. Taip, apsisukam. Ir visus 4? Jo, ir visus 4 važiuojam, bus vartai ir iš dešinės bazė. Vartai ir iš dešinės bazė. Javo, nepasakiau. Įvykdėm? Nu taip. Liuks. Sufeilė. Nesvarbu. Viskas čia gerai. Aš paklausiu, tu persakė, atsistūmiu. Dafiga vartų. Tada važiuojam. Čia visus per dešinę, čia viskas aišku. Per dešinę. Okay. Važiuojam dabar visą laiką. Nelabai yra net ką pasakoti. Važiuojam. Aha, kas toliau? O, važiuojam, dabar važiuosim, bus per dešinę ir mum kairiau. Okay. Čionajas. Va, uždėta padangų. Ir dabar vėl važiuojam, vėl staigus apsisukimas toksai bus posūkis. Teisingai. Vėl staigus, dabar privažiuosim, bus 2 fiškės ir mes laikysimės kairės. Ai, neha, supratau. Taip, antram ratui. Sukam antrą ratą, va gerai. Taip. Vėl vartai, ne visi bus. Jo, dabar važiuojam, dar bus iš kairės. Čia laikomės kairiau. Staigesnis apsisukimas. Ir dabar jau važiuosim į bazę, primenu. Bus į dešinę bazę. Pasakyk kada. Gerai. Bus dabar 2 fiškės ir mum į dešinę bazę. Bazė, finišas bazė. Taip. Ir mes į dešinę finišuojam. Tai pravažiavom dar vieną Anykščių dopelį, dabar yra pietus. Dabar į dešinę mum dar. Oi, va, aš jau į dešinę galiu važiuoti. Dabar yra pietus, tai varom papietausim. Jau pasirodo, yra netgi šturmanų, kurie apsivėmė bežiūrėdami į popierius ir nuo visokiausių kalnelių. Tai kol kas... Čia ne aš. Ne šitas šturmanas, taip, kitas. Ir jo, ir dabar važiuojam papietauti ir važiuojam Panevėžį. Varėm prieš pietus pažiūrėti, kurie vėliau startavo. Tai pasižiūrėsim, kaip bakariukai varo. O, čia rimtų dėdžių kompanija. Greičio akiniai, Na, viskas. pas šturmaną. Mindė, dėk išminties. Labai fainos varžybos pirmą kartą po... Ačiū. Geriau pažiūrėkim, kaip važiuoja. Jebra. Nu.
Nusaldžiai skamba. O, gerai, tegu neskamba niekur. Čia gataiška. Jo. Sakau, technikiniam tai praeiti. Nariu čia viskas. Fotkink. Lenktynių romantika. Ilinskas. Vienas. 2, 3. Tai va taip atrodo preso pietus, kaip dailiai chebra sėdi, su puikiu vaizdu į vandenyną, muzika groja, fantastika. Ai. Tai dabar situacija tokia, kad pavalgėm, Gita nori sysiu, nes nepadarė, bet mes nebeisim dabar jau sysiu. Liko kelios minutės ir važiuojam Anykščių antrąjį etapėlį. Pilnu gazu. Iškės. Čia pilna. Iškės leidžiu. Gerai, čia atsimeni tas toks teigesnis, kai išskris. Štrasiukso. Beveik. Bet įskrydom. Gerai, čia staigesnis papas toksai. Jau. O čia pasikeitė trasa? Per kairę pasikeitė. Per kairę ir mes važiuojam ratą, tai čia nais kairiau laikomės. Gerai, kad pasiplėti kučių šuos į vieną pusę. Papas. Dabar čia kartojasi. Taip. Prie papo. Ai, greitesnis? Pasaka. Dėkui, chebra, iki. Na kągi, trumpas update'as. Tai po Anykščių išvažiavom Panevėžį, esam jau netoli Panevėžio ir lieka dar 2 trasas. Panevėžio Autodromas porą važiavimų ir Drift Matsūri dar tada suvažiuosim prie tą pačią. Viskas, atvarėm į mano gimtąjį Panevėžį, chebros jau prisirinkė, dar turim 20 minučių, ten yra trasa, tai eisim truputėlį apsivaikščiot, apsižiūrėt ir gazuosim. Per kairę, ne? Per kairę šitą važiuojam. Dabar per dešinę. Tada laikomės kairės, gale bus per kairę, tada dešinę ir staigiai į kairę. Kairę, dešinę ir staigiai į kairę. Taip, laikomės kairės visą laiką, gale į kairę. Taip. Sukam į kairę. Toliau kalbėk. Apvažiuojam, tada bus dešinė, kairę. Taip, dabar dešinę, kairę, dešinę, kairę, dešinę. Dešinę. Tada bus per kairę. Per kairę. Taip, o šiti gerai. Važiuojam. Tada bus per dešinę ir į kalniuką. Per dešinį kalniuką. Per dešinį kalniuką. Viršui bus 2, jie liks dešiniai ir bus tas staigus į kairę. Per dešinę staigus į kairę, va šitas va, gerai, ir dabar važiuojam per kairę 3. Jis per kairę. Ir apačioj sukam, taip, ir čia į kairę sukam.
Ir bus kairė, dešinė ir staigiai į kairę. Taip, taip, taip. Ir čia galiai į kairę. Ir važiuojam iki galo, bus dešinė, kairė, dešinė. Važiuojam iki galo, dešinė, kairė, dešinė. Kairė, dešinė. Ten per dešinę dabar suksimės, bus 2 per dešinę. 2 per dešinę. Taip, ir važiuojam, čia bus per kairę, staigiai suksim ir laikomės kairės. Staigiai sukam, laikomės kairės. Kiek per kairę dabar? Dabar šitas ir kitas per kairę ir bus dešinė ir vėl kairė. Per kairę, tas Taip, 10. taip. Šitas per dešinę. Kampinį imam per kairę, laikomės bus antras per kairę ir vienas per dešinę. Per kairę, vienas per dešinę, tada staigiai per kairę ir finišas per dešinę. Per dešinę. Seksi kitą. Ahujenai seksi. Geras šitas. Viskas, pasiekėm Kuršėnus, dabar yra 4:30, tai po 5:19 startuojam, porą ratų apvažiuojam, turbūt be 25 jau pajudėsim link Šventosios ir bus pirma diena baigta. Kaip Aigo važiuoja, kitose Aigo? nemačiau tavęs, kur pirmą mačiau, tai su slalomose mačiau labai fanai, ten pasukamumas jo. Puikiai susisuka, iki 5 km per valandą išmeta visai tą, kiek gali išmesti, 116 arklio gali, bet jisai smagiai išmeta. Negali prasidaryti langų iš tar durų ir, žinai, koja biškai. O mes niekur neskubam, mes mėgujamės. Kadangi dabar turim laiko, tai apeinam šiek tiek trasą, pasižiūrim, kai važiuojat. Ten startas, žiūrėsim čia, apsižiūrim visus kugelius, kur išlyst, kur pakilt ir taip toliau. Tai kai turim laiko, visada apsieinam, tada tiesiog žymiai aiškiau ir šturmaniai, ką diktuot, ir man pačiam važiuoti, nes dalį aš jau atsimenu. Aišku, yra ir tokių etapų, kur tu nespėjai, atvažiuoji ir žiūri 2 minutės likusios. Tai šiaip labai faina hebra, tai visada visus apdalina įvairiausiais patarimais, kur neskubėt, kur smėliukai, kur hujukai, kur dar kažkas. Ką čia šnipauji? Ieškau lenktynininkų išminties. Prašom. Sakyk, dėk išminties. Dabar jau? Dabar. Papravažiavęs galiu, bus daugiau. Sėkmytės. Dėk profesionalus lenktynininkai išminties. Svarbiausia yra ne tai, kad tenai kaip ten geriausia, o kaip yra kaip linksmiausia. Dėkui. Nu dabar tysė. Ir gale bus staigiai į kairę. Apsisuksim. 100 buvo šiandien! Dabar atgal važiuojam ir ten bus tas fiškės naujas, kur apvažiuojam. Jo, važiuojam. Iki pat galo. Ir bus per... Leidžiamės nuo kalno. Lauk, come on. Nu gerai, tai čia bus dešiniau, kiek atsimenu. Jo, paliku gelius. Paliku gelius dešiniau, dabar čia į kairę. Tai bus į dešinę. Jo, dabar biškį į kalniuką. Pasimečiau, kur aš. Kuri bus mum iš kairės. O, šūdas. Lievas posūkis, seniuk. Primenu, kad aš ne kairė. Nuo kairės. Kairė ir... Nu, čia toks ir skrenda. Praskridu. Tai kai, gerulė, trasa, belekas. Belekas, ar ne? Čia skrendi ir viskas, kaifas. Marėte ar ne? Kortelę reik paduoti. Ai, kortelė, soriuks. Užkalbėjo dantį. Suor, Timūras kaip pagauna ragas. Paklausyk, labai slidu, nesako, yra kai kur, sako, Slidoka. Slidoka, Ta prasme, jeigu net man slysta, tai yra slidu. Jeigu tau, tai gali būti, kad užmes. Nu, tai aš ant skersas jau įsivaizduoju, kad... Bet, žinok, čia pakaifuok tiesiog. Prarasi 2 sekundės, bet pakaifuoti tai čia gali labai gerai. Viskas, važiavam viską. Noriu dar parodyti truputėlį jum padangas. Tai pasižiūrėkit. Galinės padangos yra normalios. Priekinės padangas rodo, kad biški dėdė guldė šiandien. Tai pasikalbėjau, sakau, gal reikia rytoj apsikeist padangas iš priekio į galą. Ir čia biškai sako, seni, tu nebestresuok, mes paimsim ir pakeisim. Dabar aš tiesiog sustojau, o čia hebra keičia man ratus. Tai va toks yra prie sralio vaibelis.
O šiaip tai turbūt šiandien tiek, toj grįšim, pažiūrėsim dar keletą mašinyčių, grįžtam į Šventąją ir viskas, ir einam vakarot, šiukštu be alkoholio. Tai labas rytas, šiandien yra antroji diena, mes kadangi nesam baisiai greiti, tai startuojam tik tai po 10. Ten restartas, ten suvažiuojam pačioj pradžiai, pagal laiko žymą, atsižymim ir tada keliausim 2 etapai Klaipėdui, 3 etapai Nidui, ir tada tralių valių. Viskas, pusę minutės, važiuojam, prisiduodam ir startuosma. Patenkintas šturmanas darbo. Šturmanas? Nuostabybė. Tiesiog nuostabybė. Neprisikalbėk. Viską vykdom, dienos puikias, niekur neskubam, kaifuojam. Aš dar pasakysiu, tfu, kad nebūtum prisikalbėjęs. 5. 2. Taip, sukam į kairę, dešinę, pačiam gale iš karto į kairę. Pačiam gale iš karto į kairę. Vienas? Važiuosim į kairę, taip. Pačiam gale vėl važiuosim į kairę. Kelintas? Sukam į kairę ir į antras į kairę bus. Dvi per kairę, toliau dešinę kairę, dešinę bazę. Dešinę kairę, dešinę bazę. Nenuvertam. Ne. Labas rytas. Smagi trasa. Nice, labai gerai. Tai viskas, važiavom Klaipėdą, liko 3 trasos, visos liko Nidui, važiuojam dabar papietausim Nidui, bus parkingas vairuotojų, o dabar jau esam kelte ir kelsimės per marias. Atvykom į Nido, čia yra šiuo metu jachtų kažkoks klubo vakarėlis pakeliui ir Vespas matėm stovinčias, tai žodžiu, veiksmo žiauriai daug, pilna žmonių. Tai jeigu vakar buvom Šventoji ir Šventoji gegužės pabaigoje vis dar mirus, nes 9 vakaro nelabai radom, kur atsisėst nealkoholinio alaus išgert, tai Nida nuo ryto ošia tiesiog. Viskas, atvarėm į Nidos oro uostą, šiaip fantastinė vietelė. Čia pilna lėktuvų, daug dalyvių, ten lėktuvas, o ten jau toliau trasa. Tai varau biškį pažiūrėti, kaip chebra gazuoja. Pravažiavo. Adomėlė, žmogau! Dėkui. Tai Aidas man liepia šitą pakartot, tai gali skambėti nenuoširdžiai, bet labai nuoširdžiai šiandien džiaugiuosi galėdamas būti tokio renginio dalim, kur skraido lėktuvai, visi gazuoja aplinkui ir jaučiuosi toks viduj labai turtingas, nematerialiai, bet apskritai gyvenime, tai tas puikiai šiandien ir čia atsiskleidžia šito renginio vaibas tikras. 3, 2, 1. Dešinę kairę, dešinę. Gerai. Saugomas labai, mums brangu labai. Kažkas daužos gali reiks pažiūrėti. Dabar Pasakok. važiuosim, bus 3 vartai. Iš dešinės? Šiek tiek kairiau. Iš dešinės? Vartai. Taip, dėsim prie flying finišo, viduriniai vartai šiek tiek kairiau. Nuo kur? Ir pyzdamam toliau į gyvatėlę. Prašau, aš kaip mažas. Gerai, pyzdam. Ir vėl 3 vartai. Taip,
Taip, ir dabar varysim 3 vartai, vieni iš kairiau šiek tiek viduriniai. Nice. Na ką, vėluoju, publiką, parodykime savo Stabtelė akimirkai prie finišo arkos įsiamžinti drauge. Adomas Grinius, Rimvydas Strazdas. Kurva, kur tas startas? 2, 3. Gerai, važiuojam. Dešinę, kairę, dešinę. Kairę, dešinę. Dabar leisimės žemyn, vartai iš kairės dešiniau. Iš kairės dešiniau? 2 per kairę, dešinę, kairę. Važiuojam iki galo, bus dešinę, kairę, dešinę ir apsisukimas per dešinę staigus. Kairę, dešinę, kairę. Nuo kur, nuo kur? Nu čia kairę, Kairę. dešinę, kairę. Dešinę, kairę, važiuosim dešinę, kairę, 2 per dešinę, kairę. Per dešinę, kairę. Kairė. Dešinę, kairę, 2 per dešinę, kairę. Taip, nu čia jau matai, kairę. Finiše mes turime Gintenį Dauparą ir Gitą Baublienę su Toyota Aygo X. Tai viskas, chebra, Espresso suvažiavam, tikiuosi, kad nepadarėm klaidų, kaip keistai beskambėtų, bet pirmą kartą per 5 metus. Šiaip aфиgenas ralis. Jo, labai geras, ačiū Gita tau. O dabar trumpas vaizdų montažiukas ir pabaigoje dėsiu vietą, kurią mes laimėjome.